Pristatome Mažosios Lietuvos istorijos muziejaus etninės kultūros ekspozicijoje eksponuojamą delmoną. Tai kryžiukų suvinėta kišenė su prisiūta šimtaraštė juostele, monograma AR ir data 1926 metai. Puošniai išsiuvinėtas delmonas tik mažai Lietuvai būdinga išeiginio moteriško kostiumo detalė, kurioje buvo laikomi pinigai, giesminėlis, jeigu einama į bažnyčią, ir nusinukas. Šis delmonas priklausė mažojoje Lietuvoje garsios Reisgių giminės moteriams Anai Dickytei Reisgienei ir Anai Reisgytei Dugnienei. Reisgių giminės vyrai Reisgys Martynas vyresnysis ir Reisgys Martynas jaunesnysis ženkliai prisidėjo prie lietuvių tautinio sąjūdžio mažojoje Lietuvoje. Reisgys Martynas vyresnysis kovojo už lietuvių kalbą mažosios Lietuvos mokyklose ir bažnyčiose, o Reisgys Martynas jaunesnysis buvo 1923 metų Klaipėdos krašto sukilimo dalyvis. Ogi Reisgių moteris puoselėjo lietuviškas rankdarbių tradicijas. Rengėsi lietuviškais senoviniais drabužiais, tai moterų ginklas mažojoje Lietuvoje už lietuvišką tapatumą. Delmonų nenešiojusios vokietės, tai lietuvininkės tapatumo ženklas. Šis delmonas ir skaudžios praeities liudytojas. Po kario metais jis keliavo su savininke į Sibirą. Įdomu, kad į Sibirą keliavo kartu su lietuviškais pinigais. Deja, delmonų savininkė, Ana Dickytė Reisgienė, į savo tėviškį Jurgių kaime, kur mes dabar ir esame, iš Sibiro nebesugrįžo. Mažosios Lietuvos delmonai papildė nematerialaus kultūros paveldo vertybių sąrašą. Tai kultūros paveldo vertybė, kuri liudėja apie iš kartos į kartą su meile perdodamas tradicijas, priešinimas į germanizacijai, iš didžiai ir atkakliai puoselėta lietuviška tapatuma. Tebūnie šis simbolis, tai priesakas ir ateities kartoms.